Viskas, turim kirs, paskutinis raundas. Jis pavargo. Sumažinė atstumą. Koja, matai, paleidžia, paleidžia. Ir nesustok, pradedi eit, nesustok. Pradedi eit, nesustok. Jis atsistok. Turi judėti, turi rodyti, kai judi. Pramoja tą ir reik. Va ten tos kovos, jis ten nieko nepadaro. Viskas, va, eini, jis atbulinių, jis atbulinių negalės pirt. Viskas, labai, eik, turi trauktis jisai, jis negalės pirt atbulinis. Važiuojam, atbulinis, tu turi pult, paskutinis raundas, negi. I know, I was over. We'll get. Hey, va taip, eik, viskas, turi pult, įsispausk į kampą, dabaigsi. Eini, mažink atstumą, viskas, traukit, varai, spausk į kampą. Va taip, spausk į kampą, važiuojam, jis tu ant tos galinės nieko nepadarus, tik tai atsistuminėja. Nepalik teisėjom, viskas, važiuojam, viskas jis spaus, gerai, važiuojam, va taip, eik į priekį, nesitrauk į vidurį, važiuojam, egi, laiko nėra, važiuojam, va taip, pult, va, važiuojam į priekį, eini, egi, laiko nėra, pult, nesilenk į tą pusę, jis iš tos pasileis, pult, serija, egi, paskutinė minutė, turi atidirb dabar viską. Kirs turim, nepaliekam teisėjam. Pult, atbulinių sniegų, pult, va taip, eina, įjung kelią, įjung, eik, nesustok, eina, atbulinių, kai ski, va taip, atbulinių, kad eitų, važiuojam, visas serijas, važiuojam, turi kirst, va, eik, kelią, dar kartą, važiuojam, jis pavargęs, matai, iš tos kovos nieko nedaro, važiuojam, įjung gali kelią, įjung, va, eina, spaus, važiuojam, va, eina, va taip, eina, nesustok, važiuojam, va, jung kelią, va, duok, badiša, va, atsitrauk, važiuok, atsargiai, atsitrauk, Atsitrauk, kelias, dar, važiuoji, badiša, važiuoji, alkūnė gali, egi, kelias, klinčas, iš kelio, kelias, duok, Kelias, atsargiai jo ilgos kojos, atsargiai, knys, važiuoji, tu, ny, labai gerai.